Kaip sekasi? Ačiū, sekasi gerai. Dirbam. Smagu būti favoritais. Nežinau, čia man atrodo ne krepšinio ir futbolo varžybos. Tiesiog smagu daryti kam nors smagu. Bet nebijote, kad vieną kartą žiūrovams taip netikėtai pabosit ir nebebalsuos daugiau už jūs? Nu tai kai pabosim, tai būsim pabodę, o ko čia bijot? Kol nepabodė, tol ir būnam, o kai pabosim, tai mūsų ir nebebus, viskas natūraliai vyksta. Tai kai pabosit, tai iškrisit, taigi baisu? Nieko čia baisaus, iš kažkur iškrisim, į kažkur įkrisim. Tai Mariau, kaip supratau, pralaimėti nebijot? Ne, aš daugybę kartų su gyvenimu pralaimėjęs, dėl to visiškai išgrūdintas, kiekviena nesėkmė yra raktas į kitą sėkmę. Mariau, kaip su Rūna sekai susitarti? Puikiai, puikiai, nesimato. Nesimušot? Ne, nu kur tu su ją mušęs, taigi jis labai stipri moteris, kaip dės atbula ranka, tai per mažai nepasirodys. O tai tokio mažytė? Nu tai, maža, bet spritina. O kaip Renato palaiko jūs? Palaiko, va, sėdi, saliai klauso. Kas gerai mums. Nepyksta, kad ne namuose, o žvaigždžių duetuose laiką leidžiat. Tai pasakys paslapti, dabar irgi ne namuose, o sėdi salėje žvaigždžių duetuose. Tai mes abu ne namuose, nėra ko pykti, nebent ant šuns. Ko palinkėtumėt žiūrovams? Nu ko, kuo daugiau gerų emocijų, kad kuo mažiau pykčio, kuo daugiau taikos ir visiems mums po šią saulę vietos užteks.